turn on my computer, click on my game. Get me some sodas, put these creepers to shame. Nothing's gonna kill me today, no. I thought I'd build up my house up in a little hurry before my health bar. Sveiki, su jumis Frostimas. Sveiki. Taigi, pratęsim mūsų Skyland epizodus, yeah. Taigi, va, kaip matot, parsisiunčiuojam naują teksturpeką. Tikiuosi bus linksmiau jums. Taigi, ir... Kas norės šito teksturpako, mes paliksime description'e. Linką, jo, iš kur parsisiūst galėsit. Jei nori, bus norinčių. Kad mūsų protų nekabintume. Bet mes taip lengvai tai nepadarysime. Mes įdėsim tik tai, jei mūsų pražiūrės šitą video, 200 žmonių. Čia minimumas. 200 pražiūrė ir mes įdedam į description linką, iš kur parsiūs šitą teksturpeką. Ja, gerai. Aš einu į tas, kad olas. Gerai? Aš manau, pastatysiu didesnį čestą, nes pas mus šitas primaršas. Man pikekso tik tai reikia, žmogau. Bėl. Yra ten. Čestą. Yra? Jep. Difficult? Jep. Atbėga. Taigi. Va. Va, kaip matot, čia ir viskas pasikeitė ant šitą teksturpeko, va. Čia va, pamatysit visokių šarvų, netgi naujai atrodo ir visa kita. Dėl to tikrai vertės jums, o tu padinės. Jo, ir mobai pasikeitė visi, pavyzdžiui, kriperiai, zombiai. Pas kriperio spalva pasikeitė, zombiai iš vis, drabužiai pas jos keičiasi. Jo, zombių ten iš vis kokių gal 20 visokių skirtingų rušių, ten vienas be akies, kitas su akim, ten kitas be širdies, kitas su... Jeigu žmonės, pavyzdžiui, nekartą nežiūrėjo šito teksturpako, tai būtinai pažiūrėkit, nes žiauri geras. Mums tai labai patinka. Jo, mes jį naudojam kaip kokainą. Va, žiūrėkit, pavyzdžiui, va toks zombis. Čia zombis orkas. Ten zombis besmegenis. Ten kryperis! O ten kryperis! Och, tu blemba! Marija, o, dieve. Vanė? Laiska. Aš šitinu pastavim. Blemba, čia per daug šitų rodų visokio. Šitinu. Ir XP kitaip atrodo. Jo, suskai, ding, ding. Viskas tokiais kaip rombais sudaryta. Jo, rombas. Jop, tuoju. Blemba. Eik, tu savo, vėl aš nuo ten viską pradėsiu. Aš ten nieko neimsiu, aš plauksiu, kol tu ateisi, paimsiu savo. Kiek ten iš tikrųjų. Ar man paimt tavo daiktus? Tai gali ne. Aš atbėgsiu tą. Gerai. Och, tu blemba, voras muša. Aš bijau jo endermeną pažiūrėti. Ai, tu šiek tiek jau ten daug. Trys endermenai. O, šį kartą, kai įveikėjim karvės bossą, tai jo nebėra jau. Aš taip praeitą epizodą nesupratau, jisai sako. Antras bossas, aš taip manau. Apie ką jis čia nusišė? Aišku, kada antras. Aš tai nesutinku. Tau paėmė mano viską? Ne. Aš ten apačioj saugus. Nes aš jums susirinkau viską. Uovi, aš tau įtrinkau gerą. Jau. Man čia kažkaip tamsu. Ai, jo, čia tai. Och, tu blemba, jie sproks man, aleliuja, žinoji. Fū. Pa, torčių, aš turėjau torčių, reikia pridėti čia torčių, kad jie nesispavnintų, nes jie vis matai daugėjai, kaip barsukai jie. Net. Turi torčių? Ne. Kročiai, gal man nubėgt greitai paimt. Gerai, aš čia kol kas ginu pozicijas. Pas mus čia ta kelia nėra, ne yra. Greit nubėgs. Tu laikykis, jeigu ką. Nudėk satana. Skilėtai atakuojat ir kryperis dar, mėlynasis. Manau, nubėg. Blėt, aš pasimyčiau, kur bėgs. Gerai, atlakiau kažkaip, vai, reikia pastiprinimą. Už dar mėsos gal tai jums. Need backup. Roger it. Negative. Jau naktis tai bus. O, išmetė kardą. Zombis. Jo, dabar aš ne vieną kartą mačiau, kad jisai išmetė. Ir iron, ne? Jo, iron išmetė. Ir fulas, o gerai. Jisai kartais net gali išmesti šito drabužius. Auksinius, aš atsimu, dažnai metą mesdavo auksinius. Pasisikė. Vai, tu greičiau, nes čia nekas.
Kol supratau, ką aš čia ieškau, tai... Nes jau ir endermenai kažkaip niešti jiems mane pultą žiūri po truputį. Aš tai mėsos neturiu. Bijau pasižiūrėti endermeną, eik tu savo. Jis davis. O eik tu savo, kaip tu mane išgazinai, žiūri stumia kažkas. Jisai mane žiūri. Pas mūsų akių kontaktas. Nutverk creeperius. Tu, oj, aš su juos susigrumsiu. Aaaa, satana. Kur jisai? Jisai mane nuėmė. Imk, dėk fakilus. Visur čia pridėk fakilų greit, matai, išnaikino beveik viską. Ai, apačiavo skeletas. Mušom jį. Aš bijau. Va, endermenas grįžo. Ai, jis nukrito ką tik. Va čia, va čia, va čia dėk. Tu kuoja mane. Kaip tu čia taip sugebėjai? Blet, skylė nukrito. Tam viena tokia dyračka buvo. Ir tu sugebėjai, Kris. Tu savo. Ir fakilus visus, nio! Nu ten nelabai daug buvo, aš paėmėjau iš šestų, ten buvo 30. Aš 10 padėjau. Lemba, tas endermenas man ir vėl... Išgazdino. Ten endermeno brolis, kur praeitą kartą užmušėm. Aš irgi bijau, einu ir bėgu, karočio. Kur čia bėgu? Reikia pakeksą. Čia kas toks? Šovon voras. Ai, tu šik! Girdi, mirsiu. Mirsiu. Čia irgi mirsiu, jopšt. Užmušiau endermeną. Ir išgyvenau. Reikia valgyti, reikia valgyti, reikia valgyti, reikia valgyti, reikia valgyti, nu. Viskas, bėgam iš čia. Mes kol kas tik olose galim būti, nes viršui naktis. Jo. Tai todėl man ir nudėjo dabar creeperis. Tu bėgai namo ir užmušia creeperis? Jo. Tai tu nedabėgai iki namų? Ne. Dai pasistenk, karočiai, nes... Bliaba, bliaba, bliaba. Mums reikia kola šia, anglis, jo, anglis. Tekstur beko neatskiriu, ar čia anglis, ar kas čia. Dar nepripratę, žinai. Aš tai pripratau. Aš tai visą laikį naudoju šitą tekstur paktiką. Ir man nepasakėjai, tik dabar pasakė. Ne, čia tai buvo tau sakęs. Uch, tu bliamba! Jau gavau zombis, gal hramai durys, žinai. Nori tau surprise parodysiu. Jeigu tu man duosi dar vieną bloką planks. Aišku, galiu tau blank su to. Ai, ne, tik tai pagaliuko. Pagaliuko man nachr, anelik. Ai. Tipo langas. Viskas. Tai ir kitoj pusė reikia vieną, žinai. Tiksliai, reikia daugiau jų pasidaryti, mes stebėsim viską iš šono. Bet skeletai gali taškyti mus iš langų, va čia ir negerai. Reikia langų. Turi smėlę? Kas čia? Įdys patį. Ir duok man pamėgoti. Čia, nu aš nežinau, dabar bus čia spamas mūsų, ar ne? Kad žinai, jau jeigu recallintumėm, tai būtų ne čia. Ik! Reikia dar būlo 3. Gerai, aš einu gal... Yeah, užmušiau, net nespėjau. Gerai, aš einu į tas olas, jau fakelų biškį pasidariau pats, nes... Tu mirėjai? Nu. Tai tenka imtis pačiam viską kontroliuoti. Bet mes jau čia gan apšvietėm, tai jau zombiai neatsirandinė taip stipriai, bet vis tiek jie čia darė. Turi kur. Lebrano. Deimantą radau. Kur? Bet reikia ironinę, apie keksą. Aš nukritau su ironinė. Va ten, va matai, va ten, ant kraštą pačią. Va, žia, ender perlas, kai užmušiau dar ender meną. Nepaimau taip jau. Aš jau bijau nukristi. Čia pridėk visokių daiktų, kad nenukristum, žinai, žemėm, linijom kaip nors apdėk. Aš nukritau jau su šitą, su žemė, šių žemės blokais. Fieras 2, kaip aš ten nukritau? Va čia va buvo skilė, va šičia va kur uždėjau, matai, va čia va. Aš taip, mane nustumė atgal ir aš pradėjau bėgti atgal. Jo, jo, žiūriu, atgal bėgat. Vieno nėra. One down. Aš grybų pririnksiu, žinok. Vėliau šito mušiam sups pakursiu. Nes jis daug gyvybų priduoda. Pastarumą metu, tai kai žaidžiu vienas, tai vis laik jų pridarau. Uch, tu blamba.
Žinok, radau čia dar biškį keliukų. A, diamondų? Keliukų. Ai, cool. Reikia šitą salą beig mums visą paieškot, žinai, dėl visą kopio, vėliau iškalsim resursus. O creeperį kažkas uždarė. Ne vieną ten to creeperį. Uždaryti buvo. Bliad. O tu kūro, kruočiu, beig visą mums teritoriją. Teritoriją sprūkdinu, nu. Dar vienas, eik tu šit. Mlembo, koks jaukus šitas, tekstūrų pekas toks. So cute. Jo. Kai lūšta ypač tos akmuotai. Gerai, biškį dar koalos apradau čia, nu iškaliau. Gerai, nu toliau eksplorint. Tam. Čia tiktais auksas, auksą radau. Čia pilna viskas štai. Žinok, aš galiu paimti diamond pikeksą, bet aš bijau. Aš geriau, geriau pakursiu gal iš ironą. Nes mes gan turim ironą. Tik dabar gal tau duos? Aš kažkaip tai bijau, aš vėl su juo mirsiu. Yes, numečiau skeletą nuo kalno. I believe I will put it all. Aš bėgu prie tavęs, aš bėgu prie tavęs, aš bėgu prie tavęs, aš bėgu prie tavęs, jop, tvojų man. Ir karoči, zombis po mūsų šitos. Ta keliu eina. Jisai, sveikas. Ką gerai ši šiandien diena. It would be a shame if I have sealed your brains. Eat. Ai, matau, kad tu čia su Endermenu kovoji už tavęs. Čilaviek paukas. O tu blėk. Muški. Mušku. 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 Užmušiau aš jį. Ai, gerai, aš atsiri, tipo, dabar spaunas pas mus tame namėje broniaus. Jėga. Nereikės bėgti taip ilgai. O aš užmušiau ir pasiėmau. Kai tu išklikiai. Gerai, jie gavęs iš tikrųjų. Dar ironą radau. O jezu, čia geras kasyklas gal. Ring wink. Wa. Atiduok man kardą. Ne. Aš tau duosiu grybą. Okei. Kur tu? Kalu. Ironą. Vėliau pasidarysim ironinių šarvų, žinai, kad nors biškį defensą turėsim. Štai tau grybus. Uch, tu blema, negazdik, tu jopštai matė iš manęs. Iš manęs. Gerai, aš tau duosiu kažkokį biškį kietesnį kartą, čia su menku kovoju. Biškį, čia zaibysiu, biškį. Čia, Ai, diena jau, varom į lauką. Į paieškas, lobio. Nes mane užpysiu šitus požymis, aš vis laik kintu. Bet čia žiūrėk, viską atradom, vai tame ir gerai čia, žinai, viskas kontroliuoja. Galim paimti pikeksą ir viską jau. Dėl, tai aš jau pradėjau kaldų biškį airiną, žinai. Everything čia ok ir under control. Vėliau gal prastumsim laiką, kai jį visą iškalsi. Uoh, tu blamba! Aš tau sakau! Kai aš variau, tai... Va, matai, ir vėl, dar vienas. Ek, tu savo... Tas pats buvo ir pas mane, aš einu taip ir iš pačios taip eina. Jie tiesiog slepiasi, nu žinai, nuo saulės. Visi dega! Burn! Matai, kiek čia paviskas pasproginėjo. Och tu blemba, reikia patraukti creeperį nuo mūsų namą. Och tu blemba. Matai, matai, viską jis sprogdino. Visi čia miršta, va žiūrėk, creeperį įsikritęs. Jėk čia creeperį, jopštų į mane. Hu, užtavęs buvo creeperis. Aš vos life'ą turiu. Atsagiau ten dar ir atrodo. Ai, paskui man įdėgo. Eik tu šiek. Kiek čia pririnkom dirtą, bet kaip negražu dabar čia. Aš nenoriu čia gyventi, ar ne? Gi, atsimeni, mes žadėjom tūnę padaryti, mes taip ir nepadarėm tūnę. Ai, nu, sorry, žmonės, mes čia biskį buvom užtrukę, aš čia dariau paveiksliukus. Video naują, trailerį pamatėte. Video darėm, jo. Naują trailerį pamatėte. Tai buvom užimti. Tai nežinau, kai jau šitą kitą kartą jau čia viską padarysim, kad gražiau būtų, nes čia jo, dar padarysim taip paspaginėjo viskas. Timelapse padarysim, kai mes čia tuninam, visą aplinką užtuninsim, miškutį. Gerai, einam gal biškį prie diamondų ten, bandom.
to, aš padėsiu čia tu visą linkaubiškį. Gerai, kad nelyja. Čia bent jau čia out pridėsiu, kad ne taip, bet tu būtų žiauri. Prie pat įėjimų, tokia skilė. Šis žiauri. Taip. O, zombis slepės už hrūstikų. Už hrūstikų? Aš paėmėjau dirtą, tuoj pastysim tą kelią. Reikės daug dirtą. Ui, leit, nukritau beveik pusį gyvybį savo. Aš dar turiu čia biškį stauną. Pla, reikia kuo aukštesnę poziciją surasti, nes žemų pozicijų ten statyti neapsimau. Gal pastatysim visok tokį, ai. Va, išėčiau ne. Aukštesnį, gal ant medžio? Na, aš nepasitikau vienu keliu. Aš neturiu, žinok, labai daug, tai tu turėsi man pratest. Visio, mano baigės. Visio, man reikės dvigubą tą kelią, nes ar bijotų vieną vašį. Gliam, aš jūt jau nenukritau. Fuuu. Dar turi daug dirto? Jo, 20. Ten yra dar dirtas. Atsargiau. Jo, štai. Aš tai su shift užlystu prie tavęs. Rai, aš kaukas susirš. Ar po truputį jau taip ir atsikasime. Na. O, mes mano dėjai, dabar šie užkasim, tam matei kiek deimantų, čia visa sala ir padaryti vos ne iš deimantų. She's pretty. I'm so pretty. I'm so pretty. Nors akmentų dabar biškį turėsim. Nu va, ir bent jau gražiesis tiltas. Poink, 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 poink. Nori iki viršaus? Jo, tai. La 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 la. Žmogau, radau. Diamond? Žalia stauna. Čia žalia stonas, čia yra Mossy stone? Mossy cobble stone? Jo, ir gali būti spavnas kažkur. Spavnas atsirgiau, jo. Bet čia nėra spavna kažkaip keista. Čia tiesiog jo daug, žinai. Čia, manau, sala tokia šiaip tokia. O, deimantas! Nes paviršius visas paklotas, atrodo, iš... A, jo, čia visas paviršius. Tiesiai po deimantų išsikasiu, žinai. O, mėsos turim daug, nes aš, blėt, myštų. Eik, tu kaip gražiai mes čia išsikasėm, pamatysi, kai užlipsi. I'm so pretty. Čia taip... Niuru, žalia, kažkaip lavas pilna. Aš savo padariau pikeksą, nes pas man nebuvo. Tikiuosi, nukrysiu. Broniaus namas, numeris 2. Ko? 3, tai yra. Jau trečias. 3? Jo. Einam, pažiūrėsim. Bet irgi reikės mostiką statyti, aš jau statą. Aš turiu apstąją. Eik tu šikt. Aš ant šito buvau ant šitų krentančios to smėlio. Jo? Jo, ir aš pastačiau bloką ir jis nukryto, aš dabar ore kabau. Tu atvinau. Jo, matau cobblestone'us. A, diamond'as. Jo, aš sakau, kai lipau į viršą, diamond'ą gira davo. Bet aš neturiu su kojom iškal. Aš iškaliau. Eik, tu švilpt. 7. 8. 9. Tu ten diamondą taip kali? 10. Jo. Eik. 11. 12. 14. 15. Tu klausaisi kiek tai čia? Jo. 16. Čia visur pilna, aš kur dairausi visur diamondas. 18. 19. 19 diamondų. Tu nesupranti, ką aš tau skau. Ne, biški, man pasimaišė antrą. Aš noriu tave ras, aš tau... Aš jau broniaus dame... Antrą ne? You know process Draculas rib. O, ik tu nuo diską gavom. Satana. Raudon akmenų ir deimantinis antkrūtis. Eik savo.
Žiūrėkit, kaip atrodo deimantinis. Kaip tu ten užlipai? Ten yra mostikas, bet tas mostika, jei dėsi bloką, tavo atsargiai nukris, čia tu ant kolo šia randies. Ant to byrančio smėlį, eis šalia bloko pastai, jisai krenta. Žinok, aš neėsiu tada. Aš nemanau, kad tu nori su tiek nukris, žinai. Jo, aš turiu 19 diamondų. Jo, aš irgi tau čiūjų nekas, kol kas aš vienas pasidarysiu. Aš tada verksiu tiesiog. Bet, taip versiu, kad nežinau. Girdi, pasidaryk šitą dainų automatą, eisim kasetas laizdyt. Jo, diamondų juk turim. Nu, jo, aš kasetą radau, kasetką. Ir aš bandau grįžti atgal. Žinai, kaip statyti? Kažkaip vieno diamondo reiktais reikia, vudo. Ai, aplinkui vudo ir vidury diamondo ir viskas. Ai. Aš biški šito mosi cobblestone surinksiu. Man tai septinka. Aš tai jūs dar biški, jo, turiu. Bet tu jau kam tu jūs? Žalės. Man patinka. Bet jis žalias. Jisai gražus. Žalias. So pretty. Damn so pretty. Aš jį suvalgysiu. Aš pastatysiu šio namo. Diamond. 20. Čia visur kaip 21. Viskas, eina skaičiavimai. 21. Jau turim. Jau turim 21, jopš. Ernie, a tu man nematai? Pa, aš tau visų grįžimą atgal. Eik tu savo, čia yra debesis, jau galima užšokti. Viskas, pastačiau kelią. Jo? Ja. Bet aš grįžtu namo ir jau gal užbaigiam. Jo. Nes mes ir rolos. Diamondų pririnkom. Diamondų. Tave matau. Dar kasietą garbės. Aš tave spragą. Matau. Kasietką užleisiu. Žiūrėk ant manęs. Jei, aš irgi biškį paėmiau. Va čia, tu šitie įkiškasiai čia? Jo, čia būtų apdavimai tik buvo. Leidžiamės. Čia aš biškį pakasiau. Jo, aš čia sugrįsiu. Ainam, leidžiamės, pasidarysim tą kasietką, dar užleisim. Kitą epizodą, manau, reikės biškį valgį pasirinkti. Nes mes tik turim ro šitą. Nes tik jo, su rovu čia nieko, va čia reikės pasidabaigti tiltuką, kaip tu pradėjai. Čia reikės išgražinti mums biškį, čia va, padarysim tokią jau kaip gyvenamą, va, apšviesim čia viską, žinai, čia bus mūsų kaip pagrindinė stajanka. Būstinė. Jo. Ja. Štabas. Čia va mūsų štabas. Vieną pusę jau padariau. Aš bėgti greit negaliu. Biškį vienoje gyvūnų reikės paieškoti ir surinkti šito vūlo. Mėsos. Jo. Pa, aš biškį vudo surinksiu, nes aš vudo neturiu, mums reikia padaryti tai kasietkai. Magnetofonui. Kasietkų gratuvai. Op, blėt, neužšokau. Rai. Pažiūrėk, kaip gražiai taip pasitysiu. Op, op, dvi gėlytės prie mūsų įmų. Dvi gėlytės. Diskų gratuvas. Ir ką, užleidžia mūsų Minecraft'o himną, dabar klausom visi, įdėmiai. Gerai, užpiso, viską. Aš nichujo atvis negirdėjau. Kažką taip... Gerai, kol kas pasaugom jį. Diskus renga čia, kaip mūsų, žinai... Žiūrėk, kiek jau turim diamondų. Gerai, aš dar įdėsiu diamondą, biškį kvalą iškasiaugi. Deva, žiūrėk, obalių radau auksinių, paimk, vieną palieku dar, vieną pasiimk tu. Akmeninis kardas, žemės va pririnkom. Geležinį, kirtikliai turiu geležinį, nu kada? Manau, gal išgrubėjai šito iš zombių. O gal, nu visada šitriu. O ir va, redstone gavau iš to namo dar. Aš pastatysiu ironą, kad jis kėptusi. Okei, okay. Ir užbaigiam epizodą. O, žiūrėjau, gerai šarvai, man atrodo. Taigi, ir užbaigiam mūsų penktąjį epizodą. Pas manėjau baliukas, o pas tai kažkoks pašaipčiukas. Mūsų penktą epizodą. Su jumis buvo Frostimas. Ir iki. Iki. Sėkmės.